Pamokos tema – Motiejus Kazimieras Sarbievijus – lyrika. Motiejus Kazimieras Sarbievijus – ryškiausias baroko literatūros atstovas Lietuvoje. Šis žmogus gimė Lenkijoje, studijavo Vilniaus universitete, studijas tęsė Romoje. Grįžęs dėstė Vilniaus universitete ir buvo jo profesorius. Sarbievijaus jaunystės kūryba – tai panegiriniai kūriniai, kuriuose šlovinami įtakingi asmenys. Ir nors yra kūrinių parašyti,